Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną turėsime išsirink kortą taro prognozę, kuri neturi galiojimo laiko. Tai yra, kada jūs ją pamatėte, ar kada jums yra aktualu, tada jūs ją ir pažiūrėkite. Jinai yra tinkama tiek vyrams, tiek moterims. Ir būtent šiandienos tema yra, ką svarbu yra paleisti iš savo gyvenimo. Mes esame linkę įsikabinti į dalykus ir nepaleisti tos savo komforto zonos. Bet patys gražiausi dalykai nutinka tada, kada mes išeinam iš savo komforto zonos. Tai būtent todėl šiandien mes ir pasižiūrėsime, ką jums kortos patarė. Turime 5 variantus. 1, 2, 3, 4, 5. Galite rinktis pagal iliustraciją, galite rinktis pagal raktinį žodį, seserystė, viltis, gentis, kryptis, parama. Galite rinktis pagal skaičių, kuris jums yra artimiausias širdžiai nuo 1 iki 5, arba galite nukeliauti ir pasižiūrėti laiko kodus. Kelintą minutę, sekundę prasideda kiekvieno varianto analizė, galbūt būtent ta minutė ir sekundė jums surezonuos, norėsis paklausyti būtent to varianto. Čia labai svarbu yra paklausyti savo intuicijos. Išsirinkti tą variantą, kuris jūs labiausiai traukia. Na kągi, tie, kurie išsirinkote variantą numeris 1, šią iliustraciją arba raktinį žodį seserystė, pasižiūrėkime, ką yra svarbu paleisti iš savo gyvenimo variantui numeris 1. Na kągi, variantas numeris 1, neplanavau tiek kortų traukti, bet pas jūs iškrito labai daug asmenų. Teko visas jas ir palikti. Jums iškrito 2 moteris, 1 vyras, kažkokia tais emociškai nemaloni situacija ir galiausiai, kad jūs išeinate iš tos situacijos. Visų pirma, tai jums iškrito taurių dama. Taurių dama pas mus gali būti būtent skorpionas, žuvis, vėžys, arba moteris, kuri tiesiog turi labai gerą emocinį intelektą, jai gyvenime yra svarbus būtent jausmai, emocijos, ką kiti jaučia, jinai yra labai empatiška, labai švelni, jinai yra tokia psichoterapeutė arba menininkė moteris, kuriai labai svarbi yra būtent meniška gyvenimo pusė, taip, kažkokie tais meniški hobiai, savirealizacija toje srityje. Taipogi jums iškrenta tos pačios stichijos karalius, vėlgi gali būti skorpionas, žuvis, vėžys, vėlgi turintis emocinį intelektą vyrukas, menininkas arba žmogus empatiškas, kuriam svarbus kitų žmonių jausmai. Tai mes turime tokią porą. Ir taipogi jums iškrito dar viena moteris. Šį kartą monetų moteris, jinai gali būti mergelė, ožiaragis, jautis, arba tiesiog moteris, kuri labiau susijusi su finansiniu pasauliu. Tai yra verslininkė, apskaitininkė, buhalterė, auditorė, nekilnojamo turto brokerė, draudimo brokerė, asmeninių finansų konsultantė. Arba tiesiog moteris atsakinga už jūsų finansinę situaciją. Tai šie žmonės gali būti jūsų šeimos nariai, tai gali būti kažkoksai tai meilės trikampis, bet yra kažkoksai tai nepasitenkinimas, kadangi iškrenta būtent taurių 5 ir mergina žiūri į tai, kas išsipylė, o ne tai, kas yra pripildyta. Tai reiškia, kad stiklinė matoma pusiau tuščia, o ne pusiau pilna. Kažkoksai tai emocinis nepasitenkinimas yra, kažkoksai tai emocijų trūkumas yra, kažkokia tais nemaloni situacija, kažkam iš jūsų tai bus meilės trikampis, taip? Kažkam iš jūsų čia bus galbūt kažkoksai tai socialinis ratas, kaimynai, broliai, seseris, bet kokiu atveju yra tokia situacija, kurioje jūs jaučiat kažkokį tai emocinį trūkumą, nepilnavertiškumą. Ir pasižiūrėkite, jums iškrenta galiausiai taurio 8, vyrukas keliauja į priekį.
Jisai eina per dykumą, jisai nežino, kur jisai nukeliaus, bet jisai supranta, kad daugiau taip tęstis nebegali. Žmogus juda į priekį. Vat šita korta rodo, kad žmogui labai svarbus augimas, vystimasis, o šita situacija jam to nesuteikia. Ir žmogus juda į priekį. Šita korta gali rodyti kelionę, persikraustimą, išėjimą iš darbo, paieškas. Galbūt jūs net nežinote, kur jūs nueisite, bet jums reikia eiti į priekį. Ir vat būtent šita situacija yra susijusi su vienu vyruku ir dviemis moterimis. Kažkas iš jūsų būsite to vyro pozicijoje, kažkas iš jūsų būsite vienos iš moterų pozicijoje, o galbūt jūs apskritai esate ketvirtas asmuo, susijęs būtent su šitais trimis asmenimis. Bet čia jūs jaučiate kažkokį tai didžiulį nepasitenkinimą. Galbūt jūs tikėjotės, kad žmonės pasielgs vienaip, o jie pasielgia kitaip. Ar apkalbėjo jūs? Ar tai yra meilės trikampis, kur jūs tikėjotės, kad žmogus išeis iš savo oficialių santykių, bet suprantate, kad tas žmogus neišeis. Jums atiteks tik trupinėlį jo meilės, taip? Taip, kad čia labai svarbu yra paleisti tos žmonės iš savo gyvenimo, ar paleisti tą vieną žmogų, ar išsirinkti vieną iš dviejų moterų, o galbūt tai yra kažkokia tais darbinė situacija, ar gyvenvietė, galbūt jūs norit gyvenvietę pakeisti, galbūt jūs norit iš darbo išeiti. Na vat, mergina stovi susiemusi už veido vaje, kur jūs jaučiate tą emocinį nepasitenkinimą susijusi su vienu vyru, dviem moterim, taip? Jūs turite paleisti tą situaciją, paleisti tos žmonės, judėti į priekį. Jeigu jūs planavote iškeliauti kažkur gyventi, atsiskirti nuo tų žmonių, drąsiai eikite, keliaukite, kraustykitės, jums visa tai bus tik į gerą. Bet čia jau panašu, kad yra labai specifinė situacija, nes iškrito labai daug asmenų. Kažkam čia bus mama, tėtis ir jūs. Bet esmė yra tas emocinis nepasitenkinimas, situacijos matymas iš negatyviosios pusės ir daugiau nėra prasmės būti toj situacijai, matyti viską per tą prizmę. Jeigu jūsų tai netenkina, čia labai svarbu dabar yra keliauti į paieškas, net jeigu jūs nežinote, kur tai jūs nuves, bet jums reikia judėti į priekį ir ten atsiras kiti ryšiai, kitos galimybės ir augimo perspektyvos. Tai linkiu didžiausios sėkmės visiems, kurie pasirinkote variantą numeris 1. Visas asmenines paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kanale galite rasti ne tik išsirink kortą tipo prognozių, bet ir fiksuoto laikotarpio prognozių 12 zodiako ženklų. Tai kviečiu nukeliauti pasiklausyti, kam aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais ir taipogi būsiu dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Na kągi, variantas numeris 2, visi, kurie pasirinkot šią iliustraciją arba raktinį žodį viltis, pasižiūrėkime, ką jums svarbu yra paleisti iš savo gyvenimo. Na kągi, variantas numeris 2. Jums reikia paleisti tą chaotišką energiją iš savo gyvenimo. Būtent tą norą įrodyti tiesą, kovoti už teisybę. Nuteisti kitus žmonės, parodyti, kad jie elgiasi neteisingai, nesąžiningai. Visų pirma, jums iškrenta 2 labai greitos kortos, kurios pereina į lėtą fazę po to. Visų pirma, jums iškrito kardų riteris. Tai yra pats greičiausias riteris, kuris yra kandus, kovoja už teisybę, nori sąžiningumo, nori atgauti tai, kas jam priklauso, nori suorganizuoti savo teismą. Gali pas jūs būti gyvenime daug chaotiškos energetikos, kur jūs per mažai turite laiko apmastyti, kas vyksta, kaip elgtis ir tai gali sukurti jūsų gyvenime dar daugiau problemų.
Taipogi jums iškrito lazdų aštuonetas. Lazdų aštuonetas yra korta, kurioje mes matome didelį kiekį žmonių, užduočių, tam tikrą antplūdį. Ir pas jūs yra tas noras viską sukontroliuoti, viską suvaldyti, visiems paaiškinti, ką jie turi daryti. Niekas negali praslysti pro jūsų akis. Nei vienam žmogui neleidžiama yra padaryti žingsnio į kitą pusę. Viskas turi būti taip, kaip jūs norite, viskas turi būti sąžiningai, taip, kaip turi būti. Ir tuomet jums iškrenta didysis arkanas pakabintasis. Būtent kai žmogus kabo aukštyn kojomis, jisai negali judėti į priekį. Tai yra ramybės apmąstymo korta, kuri kviečia atsipalaiduoti, sustoti, viską gerai apmąstyti, paleisti kontrolę ir pasižiūrėti į situaciją aukštyn kojomis, kitų kampų, negu įprastai jūs įpratę į tą situaciją žiūrėti. Čia jums labai svarbu yra susikaupti, viską gerai išanalizuoti, nes tas jūsų impulsyvumas, karštakošiškumas arba perdėta kontrolė sukuria jums problemas. Ir galiausiai jums iškrito dar vienas didysis arkanas – teisingumas. Ir būtent teisingumo korta yra atsakinga už tą teismą. Atsakinga už teismą, kurį jūs norėjote įvykdyti, suorganizuoti tiem žmonėm. Šita korta sako, kad viskas gyvenime yra teisinga, sąžininga. Jeigu kažkas pasielgia neteisingai, jums nereikia būti teisėjo pozicijoje. Jums nereikia to žmogaus bausti. Gyvenimas tą žmogų nubaus. Tuo tarpu jūs tiesiog turite atsitraukti nuo to žmogaus ir pasižiūrėti, kokias naujas galimybes gyvenimas jums atnešė. Nereikia vaidinti teisėjo ir nereikia visko kontroliuoti. Kartais reikia atsipalaiduoti ir pažiūrėti, ką gyvenimas gali jums atnešti. Ir pasižiūrėkite, čia mes matome kioskelį be žmogaus. Ir čia yra parašyta, paimkite tai, ko jums reikia, sumokėkite, kiek galite. Mes matome svarstyklės, taip, sąžiningumą. Kiekvieno žmogaus sąžinė yra skirtinga. Tie, kurie neturi sąžinės, jie paims tą daržovę ir nesumokės nieko. Bet jie turi savo karmą ir ta karma juos pasivys. Taip, kad nežiūrėkite, ką kiti žmonės padarė neteisingai, žiūrėkite į save ir mažiau karštakošiškos, impulsyvios energetikos. Prieš imantis veiksmų visada reikia labai gerai viską išanalizuoti ir nurimti. Nesiemam visų užduočių, nesiemam projektų impulsyviai, nereaguojam į kito žmogaus žodžius impulsyviai, neorganizuojam savo teismo. Nieko nebaudžiam. Kiekvienas žmogus šitam gyvenime gaus tai, ko jisai nusipelnė. Jūs esate atsakingi tik už savo aukštą moralę ir už savo sąžiningumą. Visata mato, kaip jūs elgiatės ir jeigu dabar jūs kažko negavot, ko jūs nusipelnėt, tai šita korta vis tiek jums atneš jūsų sėkmingą rezultatą. Tai jums labai svarbu yra paleisti tą impulsyvumą, karštakošiškumą, visada viską reikia logiškai, racionaliai apgalvoti, išanalizuoti prieš imantis veiksmų ir žiūrėti tik tai savęs. Nebaksnuoti kitiems, kad jie elgiasi nesąžiningai, neteisingai, neorganizuoti savo teismo, nebausti kitų žmonių. Tie žmonės gaus tai, kas jiems priklauso, jūs iš gyvenimo gausite tai, kas jums priklauso. Taip, kad laikomės aukštos moralės, sąžiningumo ir sėkmingi pasiūlymai ateis į jūsų gyvenimą. Tai visi, kurie pasirinkote variantą numeris 2, linkiu jums didžiausios sėkmės. Visas asmenines paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kanale galite rasti ne tik išsirink kortą tipo prognozių, bet ir fiksuoto laikotarpio prognozių 12 zodiako ženklų. Tai kviečiu nukeliauti pasiklausyti. Kam aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais ir taipogi būsiu dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Na kągi, visi, kurie pasirinkote variantą numeris 3, šią iliustraciją
arba raktinį žodį gentis. Pasižiūrėkime, ką jums yra svarbu paleisti iš savo gyvenimo. Taip, variantas numeris 3. Pas jūs šią energetiką yra nuvargusio žmogaus. Visų pirma, tai jums iškrito lazdų devynetas. Lazdų devynetas yra korta, kuri arti pabaigos. Taip, po devyneto turim 10 ir viskas, pradedam naują gyvenimo etapą. Bet kortos energetika yra, kad žmogus jau gyvenimo mėtytas ir jisai nėra patiklus, jisai neskuba atsiverti, jam yra jau sunku. Ar yra nuobodulys, ar yra fiziškai sunku, ar emociškai sunku. Žmogui jau nepatinka, kur jisai yra, arba ką jisai daro. Tai yra tvoros korta. Noro atsiriboti, atsipūsti. Vat būtent ta tvora, kai žmogus yra anapus tvoros. Veiksmas vyksta kitoje tvoros pusėje. Kažkam iš jūsų čia gali būti svajonė, troškimas gyventi svetur. Kažkam iš jūsų čia gali būti noras grįžti į savo gimtinę, jeigu jūs esat vienas žmogus užsienį, taip. Kitiems iš jūsų čia tiesiog situacija, kad jūs nemėgstat savo darbo, ar nemėgstat savo profesijos, ar jūs vargina ta veikla, ar jūs vargina studijos. Kažkas jums nepatinka. Ir dažniausiai, kai šita korta iškrenta, šita korta sako, kad eikite iki galo, jūs džiaugsitės tuo rezultatu, kurį jūs pasieksite, bet ne jūsų atveju. Jūsų atveju kortos kaip tik sako, kad atėjo metas atsitraukti. Jums iškrenta po to taurių aštuonetas. Taurių aštuonete visada žmogus keliauja į kitą gyvenimo etapą. Žmogus eina į priekį. Čia yra dykuma, neaišku, kur žmogus nueis, bet jisai tiesiog nusprendžia, kad aš noriu daugiau. Daugiau aš taip nebegaliu, kaip aš gyvenau. Aš turiu kažką keisti. Turiu ieškoti savęs, turiu ieškotis naujo darbo, turiu keisti gyvenamą vietą, turiu keisti šalį, taip. Čia labai svarbu yra augimas. Žmogui norisi žinoti, kad jisai turi augimo perspektyvas, kad jo gyvenimas nėra tokioje stagnacijoje, pauzėje. Ir žmogus nusprendžia eiti į priekį. Jisai nebenori pasilikti toj kankinio pozicijoje, taip, kur yra neįdomu, kur atrodo, kad nieko ten daugiau gero nebus, kur yra didžiulis emocinis ar fizinis išsekimas. Ne, žmogus nusprendžia, kad aš einu aukštyn, aš einu į priekį. Ir kas tada nutinka? Jums iškrenta dar vienas aštuonetas, po taurio aštuoneto iškrenta lazdų aštuonetas. Tai kai žmogus supranta emociškai, kad viskas, aš nebepasiliksiu tame etape, aš judu į priekį, tada iškrenta lazdų aštuonetas. Tai yra didžiulio greičio korta. Kad kai jūs priimat tą sprendimą, kad aš taip daugiau nebenoriu, viskas labai greitai įsibėgėja, taip. Tiek šita korta jos gali rodyti keliones, persikraustimą. Ir būtent lazdų aštuonetas gali rodyti, kad ateina didžiulis kiekis užsakymų, ateina didžiulis kiekis pasiūlymų, daugiau galimybių. Situacija, kuri galėjo būti pauzėje, jinai įsibėgėja. Viskas vystosi labai greitai, tempas didžiulis, galimybių daug. Ir galiausiai jūs atkeliaujate į didįjį arkaną imperatorienę. Pasižiūrėkite, kokia ramybė, koks pasitenkinimas. Imperatorienė jums rodo didžiulės perspektyvas. Tai yra kūrybos korta, rūpestingumo korta, meilės savo parodymo korta, ramybės korta. Būtent imperatorienė nėra žmogus, kuris kovoja, kuris eina, aš visko pasieksiu, aš iškovosiu tai, kas man priklauso. Ne, čia ne ta energetika, čia yra kita energetika. Moteris atsisėda, atsipalaiduoja ir būtent ta ramybė pozityvumu jinai pritraukia į savo gyvenimą visus gražiausius dalykus. Naujas galimybes, nuostabius pasiūlymus, puiki sveikata, pabunda kūrybinė gyslelė,
atsiranda geresnė sveikata, nes yra geras ryšys su gamta, taip? Tai vat, kai jūs nusprendžiat, kad aš nebenoriu daugiau būti tas kupranugaris, kuris tempia viską vien dėl to, kad reikia. Nes yra žodis reikia, taip? Kai jūs suprantate, kad gyvenimas yra per trumpas gyventi pagal žodį reikia, kai atsiranda noras realizuotis, kai atsiranda noras augti, tobulėti, pažinti pasaulį, pamatyti kažką naujo, sutikti įdomias asmenybės, būti įkvėptiems kitų žmonių gyvenimo istorijų. Kai jūs visą tai suprantat ir emociškai, einat į priekį, emociškai paliekat šitą situaciją, viskas labai greit įsibėgėja ir įsibėgėja į jums labai palankę pusę. Jūs ateinat į komfortą, į ramybę, galit parodyti meilę savo, finansinė situacija puikiai yra, puikios augimo galimybės, jūsų emocinė, fizinė būsena visiškai kitokia. Kažkam iš jūsų, jeigu esat ypatingai vyrukai, čia gali būti situacija, kad jum atsibodo gyventi toli nuo savo imperatorienės ir kad jūs tiesiog skriejate, keliaujate pas ją, gyventi kartu su ją, būti vienoje vietovėje, lokacijoje, viename būste. Kitiems iš jūsų čia yra tiesiog persikraustimas, gyvenamosios vietos keitimas, ypatingai šalies, o kitiems iš jūsų tai yra tiesiog išėjimas iš nemylimo, nemėgstamo darbo. Net jeigu jūs nežinote, ko jūs norite iš gyvenimo, bet tiesiog jūs turite emociškai savo pasakyti, kad aš daugiau taip nebenoriu, aš daugiau taip nebegaliu, aš esu verta kažko daugiau, aš noriu augti. Ir tuomet pas jūs situacija labai greitai pasikeičia, įsibėgėja į jums pozityvę pusę. Tai variantas numeris 3, linkiu jums didžiausios sėkmės. Visas asmenines paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kanale galite rasti ne tik išsirink kortą tipo prognozių, bet ir fiksuoto laikotarpio prognozių 12 zodiako ženklų. Tai kviečiu nukeliauti pasiklausyti, kam aktualios išsamios mėnesio prognozės. Tai kviečiu tapti Magas klubo nariais ir taipogi būsiu dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Taip, variantas numeris 4, visi, kurie pasirinkote šią iliustraciją arba raktinį žodį kryptis, pasižiūrėkime, ką jūs turite paleisti iš savo gyvenimo. Na kągi, variantas numeris 4. Jums iškrito kortos, rodančios, kad šiuo metu jūs esate tam tikrame aukos vaidmenyje. Jūs į gyvenimą žiūrit šiuo metu labai negatyviai, jūs nesuprantat, kad visa tai priklauso nuo jūsų veiksmų, nuo jūsų požiūrio. Tiesiog verdat savo tose negatyviose sultise, vietoj to, kad keistumėt požiūrį į gyvenimą, suprastumėt, kad viskas priklauso tik nuo jūsų ir žengtumėt pirmus žingsnius. Visų pirma, tai jums iškrito taurių penketas. Taurių penkete visada mes matome, kaip mergina nerimauja dėl to, kas išsipylė, vietoj to, kad džiaugtųsi tuo, kas dar yra pilna. Tai yra stiklinės matymas pusiau tuščios, vietoj to, kad žiūrėtum į stiklinę kaip į pusiau pilną. Ir net tas dalykas, kad mes turime išpiltas puodynės, tai irgi yra pozityvus dalykas, nes pasižiūrėkite tą pieną laką kačiukai. Tas, kas atrodė negatyvu, iš tiesų turėjo didžiulės naudos. Ir čia pas jūs gali būti tokia situacija, kad praeityje įvyko kažkas nemalonaus, ar kad jūs tikėjotės, kad gausite kažką tais, o to rezultato jūs negavote. Ir jūs dabar verdat tose negatyviose sultise,
kad vaje, koks gyvenimas neteisingas, man visada nesiseka, nėra čia net ko gero tikėtis iš to gyvenimo. Taip, va tokia negatyvi energetika. Ypatingai va tas negatyvus mąstymas. Jūs nesuprantat, kad tai, kas nutiko, buvo į gerą. Jūs vis dar esat įsikabinę to suvokimo, kad jeigu tada man būtų viskas įsisprendę geriau, sėkmingiau, tai dabar aš būčiau visai kitame gyvenimo etape. Bet iš tiesų taip viskas nevyksta. Visada mes gauname patį geriausią variantą. Pasižiūrėkite, kodėl tie žmonės, kurie, pavyzdžiui, laimi loterijose didžiulės pinigų sumas, kodėl po keletos metų jie pralošia tos visus pinigus, nieko naudingo su jais nepadaro, ne šiaip savo gyvenimas jiem nedavė užsidirbti tų didžiulių pinigų anksčiau. Nes visata suprato, kad net jeigu tu tam žmogui duosi milijardus, tas žmogus neišmokęs tam tikrų pamokų ir jisai nieko gero su tais pinigais nepadarys. Ir tas loterijų laimėjimas yra dar vienas patvirtinimas, kad jeigu žmogus neturi milijonų, reiškia, jisai jiems nepasiruošęs, kad ir kaip jisai jų trokšta, jisai tiesiog jiems nepasiruošęs. Ir tas milijonas jam padarys daugiau žalos negu naudos. Tas pats ir su jumis. Jeigu jūs praeitie kažko negavote, reiškia, jums tai būtų atnešę daugiau žalos negu naudos. Reiškia, gyvenimas nori pakreipti jūs kitą linkme, kad jūs išmoktumėte tam tikras pamokas, kad jūs gautumėte iš gyvenimo galbūt dar kažką gražesnio nei tos 5 puodynės, taip? Tiesiog jūs turite žiūrėti su viltimi ir pozityvumu į gyvenimą, o ne toje aukos pozicijoje būti, taip? Kita korta mažai kuom skiriasi nuo pirmosios. Jums iškrito taurių 4. Vėlgi mergina sėdi sukryžiavusi kojas į rankas. Tai yra būtent atstūmimo energetika. Nieko nenoriu, galimybių nematau. Dažniausiai, kai šita korta iškrenta, gyvenimas jau siūlo daug galimybių, opcijų, ką galima daryti toliau, kaip augti, kaip tobulėti. Bet šita moteris, pasižiūrėkite, suraukusi kaktą, vėlgi verda kažkokiam negatyvume. Ar jinai nerimauja, kad vėlgi negavo to, apie ką svajojo, ar ją kažkas įžeidė, kaip tie žmonės galėjo taip su ją pasielgti. Visa tai yra visatos ženklai. Jeigu kažkas elgiasi negražiai, reiškia, mums nereikia su tai žmonėmis bendrauti. Reiškia, mūsų kelias yra kažkur kitur. Neignoruokite tų ženklų, padėkokite visatai Dievui, kad jūs tiesiog pakreipė tinkamą linkme, kad jūs apsaugojo nuo situacijų, kurios jūs būtų tiesiog tik pražudę, kurios jums atneštų žalos, taip? Net jeigu jums atrodo, kad jūs būtumėt susitvarkę ir jūs to labai norėjot, jūs nežinot, kas iš tiesų ir kaip ten būtų nutikę. Taip kad žiūrėkite į viską iš pozityviosios pusės. Ir čia mes jau turime galimybę, kur įdėti tas gėlytes. Bet mergina apsimeta, kad nemato, kad yra tuščia laisva vieta, taip? Jinai vis dar yra pikta ant gyvenimo, ant savo likimo. Tai šita korta sako, užtenka virti tame negatyvume, atėjo metas imtis veiksmų. Visų pirma, tai reikia pradėti matyti gyvenimą iš pozityviosios pusės. Jums iškrenta taurių tūzas. Visos kortos pas jūs, pirmos 3 kortos yra taurių. Taurės pas mus atsakingos už jausmus, emocijas. Jūs turite negatyves emocijas susijusias su trūkumu, stygium, pykčiu, nepykanta, keisti į pozityves emocijas. Taurių tūzas reprezentuoja emocinį išgijimą, kai jūs einate į priekį pilni pozityvo, atvira širdimi, tikėdami, kad ateitis bus jūsų labai graži, pozityvi, sėkminga. Tai čia labai svarbu yra keisti savo požiūrio kampą. Nebebūti auka. Rasti veiklas ar žmonės,
kurie padėtų jums įpūsti į kasdienybę vat būtent tos taurių tūzo energetikos, to pozityvumo. Galbūt yra kažkokios tai kūrybinės veiklos, kurios padėtų jums gražiau matyti kasdienybę. Galbūt tai yra kažkoksai tai žmogus, kuris gali jūsų išklausyti, galbūt jums tiesiog reikia išsikalbėti, galbūt jums reikia pradėti rašyti dienoraštį, galbūt jums reikia tą negatyvą išleisti per kažkokias kūrybinės veiklas, taip. Bet čia labai svarbu emociškai su savim padirbėti ir išgyti. Nebekaltinti gyvenimo, likimo. Čia net būtų puiku susirasti tam tikras gyvenimo ideologijas, kurios padėtų matyti gyvenimą pozityviai. Galbūt tai yra krikščionybė, galbūt tai yra kažkokios tai kitos religijos. Jums reikia kažkokio tai dvasinio pagrindo, kuris jums atvertų akis, kad jūs suprastumėt, kad niekas jūsų nebaudžia. Kad jeigu jūs tik įsiklausysite, ką gyvenimas jums nori pasakyti, jūs suprasite, kad jūsų laukia šviesi, sėkminga ateitis. Tiesiog reikia pradėti eiti tuo sėkmingu keliu. Pasekti tuos ženklus, kuriuos gyvenimas jums siunčia, taip? Ir taipogi galiausiai jums iškrenta lazdų trejetas. Lazdų trejetas yra pirmi fiziniai žingsniai savo tikslų link. Kažkam iš jūsų čia gali būti kelionė, persikraustimas, kažkam iš jūsų tiesiog korta rodo, kad jūs pagaliau atgausite jėgas. Bus didžiulis įkvėpimas, entuziazmas, aistra, noras daryti, tyrinėti, bandyti, taip, tiesiog imtis realių žingsnių. Bet kad atsirastų ta fizinė energija, visų pirma, svarbu yra padirbėti su savo emocinė būsena. Jūs turite būti labai sąmoningi ir kiekvieną dieną, kai tik pagaunate save, kad jūs mąstote labai negatyviai, jūs turite stabdyti save ir per prievartą keisti tas mintis. Lengviausia bus, jeigu jūs surasite tą dvasinį pagrindą, kuris jums yra artimiausias, kuris įpūs jums į gyvenimą tos vilties. Ir tokiu būdu, kai jūs pagaliau atversite savo širdį pokyčiams ir jūsų kūnas pagaliau pasipildys tą fizinę ugningą energetiką, kuri jums suteiks galimybę tiesiog eiti į priekį, siekti savo tikslų, pažinti, tyrinėti gyvenimą. Tai svarbiausia dabar yra požiūrio kampas. Nebūkite aukos vaidmenyje. Jūsų vibracijos dabar yra labai žemam lygyje ir čia jūs nepritrauksite nei kažkokių tai sėkmingų pasiūlymų, nei malonių ryšių. Čia labai svarbu yra pirmą padirbėti su savo emocijom, vidumi ir tuomet jau energija pradės trykšti per kraštus. Tai visi, kurie pasirinkot variantą numeris 4, linkiu jums didžiausios sėkmės. Visas asmenines paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kanale galite rasti ne tik išsirink kortą tipo prognozių, bet ir fiksuoto laikotarpio prognozių 12 zodiako ženklų. Tai kviečiu nukeliauti pasiklausyti, kam aktualios išsamios mėnesio prognozės. Tai kviečiu tapti Magas klubo nariais ir taipogi būsiu dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Na kągi, visi, kurie pasirinkot variantą numeris 5 šią iliustraciją arba raktinį žodį parama, pasižiūrėkime, ką jūs turite paleisti iš savo gyvenimo. Na kągi, variantas numeris 5, kągi mes čia turime. Visų pirma, tai jums iškrito taurių penketas. Taurių penketas rodo kažkokį tai nusivylimą emocinį, praradimą kažkokį tai žmogus, vėlgi visada kreipia dėmesį į negatyvėje pusę, nemato pozityvios, mato stiklinę pusiau tuščią, o ne pusiau pilną. Ir, pavyzdžiui, net jeigu čia kažkas išsipylė, pienas išsipylė taip, tai nėra pasaulio pabaiga, tai nėra tragedija, kačiukams tas pienas tikrai yra irgi reikalingas, taip. Tai buvo nauda kažkokia vis tiek iš tos situacijos, bet žmogus vis tiek, yra tam tikrame negatyvume,
Jisai tikėjosi, kad galbūt situacija bus kitokia, galbūt čia buvo kažkokios išdavystės, kažkas ėjo ne pagal planą. Tuomet jums iškrenta monetų ketvertas. Monetų ketvertas yra finansinis stabilumas, santaupos. Ir čia gali būti, kad tie praradimai, nusivylimai susiję būtent su finansais. Ar jums kažkas neišmokėjo atlyginimo, kokį turėjo išmokėti? Ar kažkas pavogė dalį jūsų santaupų? Galbūt jūs turėjote jau skausmingas skyrybas ir jūs netikit, kad yra žmonių, kuriems nerūpi jūsų finansai, jūs bandot dabar apsaugoti tos savo pinigus, taip? Na, čia yra žmogus, kuris nenori su niekuo dalintis, viskas tik man, viską taupom, niekam pinigų nedovanosiu, neskolinsiu, į nieką neinvestuosiu, va tas man situacija kažkokia susijusi ar su turtu, ar su santaupom, plius čia yra komforto zona. Va šitas šienas yra šito ūkininko komforto zona. Ir jisai galbūt dėl praeities kažkokių situacijų, nudegimų, nusvilimų, jisai bijo jau rizikuoti ir išeiti iš tos komforto zonos. Na, arba tiesiog finansiniai nuostoliai jau buvo gyvenime. Didžiausia problema viso to yra didysis arkanas velnias. Pasižiūrėkite, jau mes turime nepageidaujamą svečią, kurio žmogus nepastebėjo, taip? Ir velnias gali būti mūsų žalingi įpročiai, mūsų baimės, žmonės, kurie manipuliuoja, kurie mus bando pažeminti. Ir pasižiūrėkite, kaip čia gražiai tos iliustracijos susidėliojo. Moteris yra nukreipusi savo strėlę būtent į vilką. Čia labai svarbu yra kovoti su šita velnio korta. Ir kažkam iš jūsų čia gali būti situacija, kad jūs savo finansų netekot dėl savo paties kažkokių tais priklausomybių. Kažkam tai yra alkoholis, kažkam tai yra kitos medžiagos, kažkam tai yra kazino, lošimai visokie, kažkam tai yra cigaretės. Galbūt jūs tiesiog taip galite savo pasikelt nuotaiką. Ar tai yra kažkokie tais neapgalvoti pirkiniai, ar tai yra vakarėliai, ėjimas į naktinius klubus, taip. Įvairiausios va tokios situacijos, kurios gali kirsti jum per piniginę. Arba čia tiesiog yra tokia situacija, kad praeityje jūs turėjot nemalonių situacijų ir jūs bijote prarasti savo komfortą. Vat norisi augimo gyvenime, bet tas velnias, tos mintis jums sako, ne, praeityje jūs jau turėjot negerą situaciją. Ten, kur esat, ten ir sėdėkit, daugiau nieko gyvenime nedarykit, niekur neikit, niekam neatsiskleiskit, neatsiverkit, niekuo nesirūpinkit, žiūrėkit tik savęs, taip? Bet taipogi jums iškrito būtent kardų valetas. Kardų valetas yra komunikacija. Čia labai svarbu yra susidėlioti mintis, pasikaustyti žiniose, jeigu jums jų trūksta. Vat jeigu jūs turit priklausomybę, jūs turit daug skaityti, daug klausyti, eiti su kažkuo tais bendrauti, išgirsti profesionalų nuomonę, kaip jums iš šito išlipti, iš tų baimių, kaip jums save perprogramuoti, taip? Kitiems iš jūsų čia gali būti, kad velnias yra kažkokie toksiški žmonės šalia jūsų. Vėlgi jūs turite iš jų išsilaisvinti. Jūs turite panaikinti iš savo gyvenimo tą vilką. Ir visa tai turi įvykti per tam tikrą rašytinę, sakytinę komunikaciją ar žingeidumą. Jeigu jūs turit žmogų, kuris jums yra nemalonus, jūs turit su juo pakalbėti, jūs turit išsiaiškinti, jūs turit nukirsti visus ryšius. Jeigu tai yra jūsų priklausomybės, jūs turit studijuoti, mokytis, analizuoti, ieškoti informacijos, kaip iš jų išlipti. Jeigu tai yra tiesiog jūsų baimė galvoje, jūs turite viską logiškai apmastyti, sustruktūruoti, sustrateguoti ir suprasti, kad jums tiesiog reikia žengti pirmus žingsnius ir po to ta baimė dings. Jūsų raktinis žodis buvo parama, tai yra grupinė korta. Ir galiausiai, jeigu jūs panaikinat tą vilką, jūs ateinat į monetų trejetą. O būtent monetų trejetas yra grupinio darbo korta. Pasižiūrėkite, čia mes matome, kad ateina pagalba.
kad čia jau 3 žmonės dirba dėl vieno tikslo, taip? Šita korta rodo, kad įmanoma sukurti kažką dar geresnio. Yra naujų šviežių perspektyvų, yra galimybė bendradarbiauti. Bus žmonės, kuriem jūs galėsite atsiverti, su kuriais jūs galėsite sukurti tą fundamentą, taip? Ar jums čia reikia naujo darbo, ar naujų kolegų, ar jūsų versle reikia gerų darbuotojų patikimų. Ar čia gali būti draugai, ar čia netgi gali būti asmeniniai santykiai, kur jūs eisite vieno tikslo link ir kur galėsite bendradarbiauti, apsikeisti žiniomis, apsikeisti naudingais dalykais ir būti tas stiprus tandemas, taip? Pasižiūrėkit, jeigu jūs pašalinat iš savo gyvenimo tą vilką, monetų ketvertas virsta monetų trejetu. Čia buvo žmogus vienas, čia kažką buvo jisai praradęs, įsikabino į tai, ką jau turi, bet jisai žiūrėjo tik tai savęs. Jeigu jisai panaikina tą vilką, jisai ateina į grupinį darbą, paramą, kažkokį tai naują socialinį ratą. Jisai ateina į kortą, kuri rodo augimo perspektyvas. Būtent atsiranda ta parama. Bet čia labai svarbu yra nepabijoti atsiverti, nepabijoti išeiti iš komforto zonos, nes čia jūs, arba turit jau didelių priklausomybių, kurios jums kiša koją, arba jūs tiesiog savo galvoje jau prisikūrėt scenarijų, kad jeigu šitas žmogus mane išdavė, tai ir kiti žmonės mane išduos, niekam neatsiversiu, nieko gyvenime nesirūpinsiu, bet mes esame sutverti kitaip. Mes negalime būti gyvenime vieniši vilkai, mes negalime į visą gyvenimą žiūrėti iš tos negatyvios perspektyvos, kad šitas man linki blogo ir anas man linki blogo ir aš čia negaliu niekam atsiverti ir aš niekam nepadėsiu. Čia turite jūs pagaliau pasiekti tą momentą, kai įvyks energetiniai mainai. Tuomet jūs pajausite, kad jūs augate, kad atsiranda pozityvumas gyvenime, kad jūs turite kuo džiaugtis ir kad jūsų finansinė situacija atsistato. Jeigu čia jūs praradote dalį kažkokių tai savo santaupų dėl kitų žmonių ar dėl savo priklausomybių, viską įmanoma dar išauginti, pataisyti. Čia yra galimybė pradėti viską iš naujo. Bet svarbiausia dabar yra suprasti, kas jūsų gyvenime yra tas velnias ir jį panaikinti, paleisti iš savo gyvenimo. Ir tam paleidimui labai svarbi yra komunikacija, strategavimas, žingeidumas, naudingos informacijos paieškos, aštri komunikacija, pasikaustimas teisiniuose reikaluose, žinių plėtimas, būtent kas susijęs su priklausomybėmis, aiški komunikacija su kitais žmonėmis, planavimas ateities žingsnių ir tikslų. Visa tai padės jums eliminuoti tą velnę, tą vilką ir pagaliau jūs galėsite kurti kažką gražaus iš naujo. Pas jūs yra galimybė susikurti viską iš naujo ir gauti tą paramą, energetinius mainus gražius. Tai visi, kurie pasirinkote variantą numeris 5, linkiu jums didžiausios sėkmės. Visas asmenines paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Kanale galite rasti ne tik išsirink kortą tipo prognozių, bet ir fiksuoto laikotarpio prognozių 12 zodiako ženklų. Tai kviečiu nukeliauti pasiklausyti, kam aktualios išsamios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais ir taipogi būsiu dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.